Ой, kas čia mane trukdo tokią intimę akimirką mano grožio kambaryje? Labukas, labukas, štai tu mane ir radai. Atsiprašau, jūs pas ką? Nu, aš pas savo likimo dėvę, pas savo aistros liūtę, pas savo geismo ugnį. Ką? Nu, pas tave, Fergutė, kavos, arbatos, sekso. Aš labai atsiprašau, bet aš jūsų nesuprantu, vyriškį. Nu, tai pasiūlyk, ką nors.